Galima? Galima. Tai kaip nuotaikos, aišku, iš pradžių? Nuotaikos geros, kaip matote, būry žmonių susirinko, rezultatą vertiname gerai, jis buvo prognozuotas, turime ryškių lyderių ir vienmandatėse, turėsime nemažai antrų turų, tai vėlgi pasikartosiu, rezultatą vertiname gerai. Kaip oponentų rezultatų vertiname? Nesakyčiau, kad kažkas būtų labai nustebinę. Žiūrėsime, ką parodys didieji miestai ir vakaro pabaiga, nes natūralu, kad jie dar keisis. Ar keisite taktiką, galbūt prieš antrąjį turą daugiau dėsite pastangų atkeliauti regionus, kur na, tikrai yra kitų partijų, gal sakykime, tvirtovės? Aš sakyčiau, kad natūralu, kad prieš antrą turą stengsiuos ir pati, ir visa partija be abejo rems mūsų kandidatus antruose turuose. Kaip ir sakiau, turime ryškių lyderių, turime tikėtinų nugalėtojų antruose turuose ir susikoncentruosime į kampaniją ten. Jeigu vertinant labai realistiškai, kiek dar galite papildomai mandatų gauti po antrojo turo? Aš sakyčiau, kad mes programa minimum išlaikyti frakcijos dydį toks, koks jis yra dabar. Bet visai gali būti, kad pavyktų ir šiek tiek padidinti. Tai 6-7 antri turai mūsų vienmandatininkams tikrai labai tikėtini ir čia aš dabar pakankamai atsargiai vertinu. Ir na, tai jau, sakyčiau, apie 13-14 mandatų galėtume turėti, bet vėlgi tai yra dar prognozės pakankamai tokios šviežios. Laukiam daugiau duomenų. Kadangi skaičių dinamika visai tokia dinamiška, trumpai galima pasakyti, su kuo matytumėte galbūt galima koaliciją, jeigu pasisektų, na, jeigu reikėtų derėtis? Jeigu reikėtų, be abejo, reikėtų derėtis ir manęs paprastai klausia, ar liberalų sąjūdis svarstytų koaliciją su centro kairės partijomis. Akivaizdu, kad tokios derybos nebūtų lengvos, nes vertybinių skirtumų yra daug. Ačiū. Ačiū. Gerą vakarą.